Delfi TV nuo šiol ir Telia televizijoje 11 kanale. Na ką, testuojam? Patirkite greitį su Teledu laisvu internetu. Išbandykite jį 30 dienų nemokamai. Teledu, ką mokėti daugiau? Gera, kai mažiau yra daugiau. Mažiau streso, daugiau laiko sau. Mažiau išlaidų, daugiau galimybių. Nes mažiau išleidote, daugiau sutaupėte sau. Kamelija – mažų kainų vaistinė. Labas rytas, Delfi žiūrovai, čia kaip visada šeštadienis ir Alfas, didysis Alfa kulinarinio šou. Ir šiandien laidoje aš nutariau pakalbėti apie labai aktualią temą. Jau atrodo vestuvės sezonas kaip ir baigėsi, bet man atrodo, kad jis dabar tik prasideda. Prasideda organizavimo darbai. Ir mes šiandien nutarėm pakalbėti būtent apie vestuvės, jų biudžetus, klaidas ir aišku, pagrindinį dalyką, tai koks turėtų būti maistas per vestuvės. Ir noriu jums pristatyti šio ryto viešnes. Geras bičiulės ir turbūt šitoje rinkoje didžiasias ikonas, tai yra Laura Vagonė, vestuvių planuotoja. Sveiki. Ir Monika Čereškaitė, verslininkė ir turbūt tas žmogus, kuris gali gyveninti visus jūsų lūkesčius ir norus susijusius su maistu. Tiesa, Monika? Labas rytas. Tai kaip jūsų rytas? Neblogas, va, jau... su mineraliniu savaitgalis. Ar jau baigėsi vestuvių sezono darbai? Iš tikrųjų dar tęsiasi vestuvių sezonas, vienas kitas vestuvės turim. Šį sezoną Lapės vestuvės baigs spalio 12 dieną, bet tuo pačiu mes jau esam pradėję ir su kitu sezonu dirbti. Su kitu sezonu darbai prasideda kažkur tai liepos mėnesį, jau pradeda žmonės užsakinėti, prašyti atsiųs sutartis, nors dar iš tikrųjų nenori galvoti apie kitus metus, nes reikia dirbti čia ir dabar. Bet, nu, tokia specifika, nieko nepadarysi. Tai, Monika, ne per anksti dar kalbam. Apie jeigu norim organizuoti jau kitais metais savo vestuves, tai dabar jau pats laikas kalbėti apie meniu. Nu, nuotakos mėgsta apsidrausti, man atrodo, Laura, patikriausia pantrins. Nuotakos būna tokios viską sudėliojančios metai prieš. O iš tiesų, kad iki šiol nuotakos sprendžia viską. Nežinau, ką Laura pasakys, mano srity nuotakos didžiąją dalį. Tai jaunikiai, ai, ne, jaunikiam, tu mėloji viską ir padaryk, taip? Jaunikiam, kiek aš susiduriu iš patirties, tai būna taip, kaip nuotakos viską nusprendžio, paskui jaunikiai, kai būna tortas, sako... Sąskaita taip pat. Ne, nebūtinai, bet jaunikiam, man buvo ne vienas kuriozinis situacija tokia, kad paskui, kai ateina torto klausimas, tada jos pradeda labai intensyviai tarti su būsimaisiais vyrais. Šiaip tai aš drįšiu nesutikti, aš kaip tik kuo toliau to labiau pastebiu tendenciją, kad vis labiau vyrai įsitraukė vestuvių planavimą ir šią vasarą turėjau bent porą atvejų, kai maisto klausimų nuotaka visai neturėjo balso ir visą maisto meniu derino ir labai atsakingai derino vyriškiai. Tai gal virtuvės šefas buvo jaunikė? Ne, bet vieno atveju mes turėjom indiškos kilmės jaunikį, kur visa vakarienė buvo tokia stipriai indiška. Taip. Tai tada jisai buvo jau tas pagrindinis asmuo, su kuriuo man reikėjo derinti visą šitą klausimą. O kitu atveju tiesiog nuotaka pasakė, kad jaunikioje labiau norisi tos vestuvių šventės, tai jisai ir turėjo tą daryti. Wow. Bet čia sakau, jau, nu, tikrai, kad skambintų jaunikis ir kviestų mane į pirmą susitikimą, pirmą konsultaciją, tai čia, sakyčiau, kokie 50% iš visų skambinančių rašančių yra. Nebe staigmena būna sulaukti vyriškos pusės. Bet susitikimą ateina kartu? Taip. Nors vieną kartą atėjo vienas vyriškis, tai šiek tiek buvo nustebus, ar nebus čia koks nors kitoks susitikimas, bet ne. Bet čia turbūt specifika, nes Laura, tu atsakinga už visą vestuvių planavimą, ane? Monika atsakinga už maistą, tai turbūt čia yra toks pasiskirstimas, kad... Gerai, pakalbam apie tai, kokios vyrauja dabar tendencijos lyginant su tuo, kas buvo prieš 10 metų. Ar gali Monika pasakyti kažkokius tai raktinius žodžius ir dalykus, kurie buvo tada labai labai reikalingi ir būtini, dabar jau jų atsisakoma visiškai?
Aš nežinau, aš matyt, dėl pačio maisto ar dėl dekoro viso. Dekoras, tai aš galiu pasakyti, kad tos vestuvės tampa daug estetiškesnės. Estetikos prasmės yra tikrai daug labiau išieškotos, kur jaunieji labai daug dėmesio skiria. Ir stalų dekorui, ir maisto dekorui, ir lėkščių visom lėkštėm šakutėm vizualui. Taip pat, aišku, ir maistui. Tai jiems svarbu ne tik kas lėkštėje, bet kaip labai svarbu, kas lėkštėje. Yra ir į detalės. Labai daug dėmesio yra skreipiama į detalės. Anksčiau prieš 10 metų, jeigu mes kalbam apie 10 metų skirtumą, tai tikrai to nebuvo. Anksčiau svarbiausia buvo pavalgyti. Anksčiau svarbiausia, kad būtų daug ir trys karšti ir kad nepritrūktų maisto. Bet dabar irgi turbūt tas aktualu, kad nepritrūktų dabar maisto. Dabar aktualu labai, kad nepritrūktų maisto, bet kad nebūtų per daug, nes anksčiau, jeigu būdavo taip, kad vaigėsi vestuvės, o maistas baigėsi, tai būdavo ko ne skandalas, kaip čia neliko kitai dienai pavalgyti. Tai dabar šito. Aš turiu keletą pastebėjimų. Taip, kitokių. Tai yra, aišku, kai dirbi ne vienerius ir ne dvejus metus, tai tam tikri pokyčiai matosi. Jeigu pradėjus man planuotojos karjerą, vis dar buvo gaji valgymo tradicija, kai yra nukrauti stalai, jau susirinkus svečiam, jau guli ir karpės, ir lydeka farširuota, ir gal net ir ten paršelis kažkoksai, tai su metais mes atsisakėm šitos tarybinio lietuviško kažkokio nukrautų lūštančių stalų varianto ir jau žmonės pradėjo valgyti civilizuotai, tai reiškia turėdami ir užkandį, ir ten aperityvą prieš tai, ir karštą patiekalą, ir desertą galbūt ir panašiai. Tai šitas visas kurį laiką dalykas vyko irgi ir sakyčiau jau porą metų vėl grįžta tokio bendro stalo tradicija, bet jinai jau yra šiek tiek kitokia, ne tokia, kokia buvo prieš tai. Tai labiau primena gal itališką antipasti variantą, kai yra užkandukai, bet ne riebus, kažkokie neprikemšantys skrandį, bet tokie labiau užkandukai. Pavyzdžiui, tos pačios mūsų prieš laidą apkalbėtos austrės. Taip. Visokie vėrinukai, krevetė pakepta, kažkokie tokie visokie, kur gali žmonės dalintis tarpusavį ir netgi karštus patiekalus, yra tokia tendencija, kad žmonės dalinasi jau, kur privažiuoja gal su kažkokiu vežimaičiu padavėjas ir tau pjausto ten kažkokį labai rostbifą ar panašiai. Tarp kitko visai nesenai turėjau vestuves, kur jaunieji daug laiko yra praleidę rytuose, Kinijoje konkrečiai, ir mes norėjom turėti 9 patiekalų vakarienę ir irgi, kad vyktų toks savotiškas dalinimasis, tik tai ją sulietuvinom visi produktai, ne visi, bet kažkiek tai buvo tokio rytietiškos prieskoniuko, bet daug buvo lietuviškų tokių dalykų, grybus naudojom, nes rugpjūčio pabaiga buvo, ir vienas iš tų dalinamų patiekalų ant vežimaičio buvo, aš dabar tiksliai neatsimenu, bet kažkas panašaus į perlinių kruopų košę su irgi kažkokiais ar grybais ar kažkuo, tai ir atrakcija buvo ir patiem padavėjams to vežimu, kaužėt ir patiems svečiams to samčių dėlioja, žodžiu. Žmonės ir iš maisto darosi savotišką pramogą teatrą ir man tai patinka. Aš žinau tikrai tą. Šitas tendencijas labai tarp kitų gajos dabar, kad būtų šau, būtų kažkokia pena sakim. Bet ne tik tai pavalgyti. Aš dar, Monika, noriu paklausti prie to paties, prie karšto patiekalo mes kalbėjom, ne, kad dalinasi. Aš žinau, kad mano laikais, kada dalyvaudavau vestuvėse prieš 10 metų kažkur tai, buvo taip, moterim yra žuvis, karštas patiekalas, vyram mėsa. Ir tada visi dalinasi ir žiūrisi. O po to moteris sėdi ir sako, o kodėl man tą žuvį davė, aš mėgstu mėsą. Kaip dabar yra, kaip reikia pasirinkti? Iš tikrųjų tai būdavo didžiausia kančia. Man kaip dabar yra? Dabar jau taip nelabai yra. Dabar žmonės arba padaro apklausą iš anksto, o kas negali padaryti apklausos, tai tada pasiemat šiek tiek rezervą. Visada noriu suteikti žmonėm galimybę rinktis vietoje, nes tas apklausimas iš anksto irgi. Jeigu tai man atsiuntė meniu žiemos metu, gal aš noriu mėsos, bet jeigu yra karšta vasaros diena, aš gal noriu žuvies, o lengvesnė maisto. Tai prieš 3 mėnesius siunčia, tai visą laiką yra puikų galimybę turėti rinktis. Aišku, suprantama. Bet tai kainuoja 2 gubai. Dažniausiai 2 gubai gal nekainuoja, šiek tiek daugiau, bet ne 2 gubai. Reikia programą tada suplanuoti taip, kad tiesiog virtuvės spėtų pasiruošti. Tai čia
Man tai irgi tas visai patinka. Man patinka turėti pirmą užkandį, antrą užkandį vienodus, tada daryti pertrauką kažkokį ilgesnį valandos laiko, tada spėti tuos karštus patiekalus pagal pasirinkimą paruošti ir tada turim karštą patiekalą, kad vakarienė. Kai kurie klientai sako, nenorim daryti vestuvių vien dėl vakarienės, bet kad ta vakarienė irgi nebūtų kažkoks prigrūdimas skrandžio iš pradžio ir paskui paleis žmonės, tegu daro jie, ką nori. Nu, jinai vis tiek turi turėti kažkokį augimą, kaip teatras ir vakarienė. Kelintą valandą turėtų prasidėti vestuvės vakarienė ir kiek jinai gali tęstis, kiek su tais keturiais patiekalais galima išlaikyti tą žmogų. Didžiausia klaida, kad tik ne 8 valandą vakaro, kai būna, kai suplanuoja, aš manau, kad bet kokia atveju žmonės visą dieną besiruošia ir besigražinė ir atlaikė visą ceremoniją, bet kokia atveju būna ganėtinai šalkė. Tai jie kažkur kaip aš visą laiką sakau, nereikia temti pirmo užkandžio labai ilgai. Ar jie iš viso prieš tai turėtų dar kažką pavalgyti? Dažniausiai nevalgo, dažniausiai tai būna stresas kažkoks žmonėm. Turiu tokią šventąją kad vagonės. Kad jis suknelės, kad tilptų. Taip, tai dažniausiai moteriškės ir pergyveno visą dieną, jos ir nevalgo, kad jis suknelės tilptų. Aš turiu šventą tokią trejybę vestuvių. Taip. Jėzus šventą, iškai nubausi mane, dėksiu pragarę. Svarbiausia yra vestuvėse, ne dekoracijos, ne kažkokios prifarširuota pramogų programa, o yra trys elementarūs dalykai. Kad žmonės nebadautų. Nebadautų. Kad turėtų ką išgerti. Ką išgerti. Ir kad nešaltų. Nešaltų. O visa kita yra tik tai detalės. Tai jeigu planuoja žmonės dieną taip, kad ten, tarkim, ceremonija yra 12 valandą, nuo ko apsaugo viešpatį, tikrai nedarykit šitos klaidos, nes ruoštis nuo paryčių, neįsimiegojus, yra didžiausia nesąmonė. Tai ir neduoti valgyti iki 8 vakaro, čia būtų nu, totalus košmaras, nes žmonės tiesiog badautų. Mhm. Tai aš siūlau daryti, kiek galima vėliau ceremoniją, kad žmonės tada atvažiuotų ceremoniją jau papietavę. Taip. Po ceremonijos būtinai duoti, pasiūlyti, ar valgys ar nevalgys, bet kad būtų kažkokių vieną kasniukų užkandukų po ceremonijos, tada jūs galite važiuoti fotografuoti, žmonės keliauja į tą vietą, kurioje vyks ceremonija, ir kol jūsų laukia šventė, ir kol jūsų laukia, būtinai jam irgi turi būti galimybė kažką užkasti, net jeigu jie nenorės, kažkas turi būti tiem, kurie nori valgyti. Ir tada sėkmingai sėdam vakarieniauti tada, kaip mes ir paprastai sėdam vakarieniauti, tai kada jūs sėdat vakarieniauti. Ir 10, bet kartai. Aš nekalbu apie darbą. 7, tai va, šventinė vakarienė, man atrodo, tokiu metu ir turėtų prasidėti. Gerai, bet ar... Tai man. Aš dar noriu pasakyti vieną klaidą apie maistą. Būna, kai žmonės pasidaro vakarienę, ne per daug didelę. Tarkim, dviejų patiekalų, kaip šaltą karštą užkandį. Ir tad prieš jis padaro užkandėlės, tada padaro šaltą karštą ir paskui tik tai tortas. Ir... Dažnai pasakė, ne, mes daugiau nebenorėsim valgyti. Tai va tikriausiai didžiausia klaida, kai paskui tie svečiai vaikšto alkani visą vakarą ir nei šok, nei linksmintis nesinori. Tai čia irgi ganėtinai didelė klaida būna. Jeigu jau daro žmonės pasirinka va dviejų patiekalų vakarinę, tai naktiniai kažkoks naktinis bufetas didesnis turėtų būti. Turėtų žmonėms galimybę būti pavalgyti. Bet kita vertus tendencija irgi galiu išskirti, kad žmonės ilgina vakarienę, daro jie 3-4 patiekalų ir atsisako jau šiais laikais tų bufetų. Tai viskas gerai, Laura, bet kai, jeigu žmonės girdi, bet jeigu žmonės neišgirsta ir pasakė, ne, pas mus nevalgyt susirinko vis dar, nes man labai keista tas pasakymas, kai darai šventi ir galvoju, kad nevalgyt susirinki, nes nu, manau, kad... Gera šventė bus tada, kai bus pavalgyt, išgert, nebus šalta, nu ir aišku... Ir dar linksma. Tai ką, eksperimentas, bičiuliai, ir šiandien mes su Elžbieta, vyriausiai verdų ir kepų redaktorė žurnalo, eksperimentuosim ir aišku su Julium Cezariu. Cezariu ragiukai. Ragiukai. Tai kaip galima išplakti arba kaip galima nesugadinti plakant grietinėlę? Tai ką reikia žinoti? Elžbieta, pirma. Pirmiausia, grietinėlė turi būti šalta. Nupirkti. Pirmiausia, grietinėlė turi nupirkti. Jo, taip. Iš kažkur tai gauti. Ir taip. Žinoti, kad jos riebumas turi būti ne mažiau nei 30%, o dar geriau. Plakamoji grietinėlė, jinai yra nuo 35%. Pas mus Lietuvoje priekyboje yra 35-36%. Tai turėkit omeny, kad jinai turi plakamoji būti, o ne ta 12%. Padažams arba kavai.
Po to būtina atšaldyti. Taip. Tai jeigu iš parduotuvės atnešėt kažkur arba atvežė jum kažkas, tai, tai žinokit, įdėkit į šaldytuvą bent keliom valandom. Bet ne į šaldiklį. Aldiklį. Bet taip. Ne į šaldiklį. Ir dabar laukiam, kol išsiplaks, todėl kad nuplaksis gan ilgokai. Bet, čia visą laiką, va šitai va, plakasi gan ilgokai. Ir po to labai svarbus būna momentas. Šas ir perplaka. Nereikia pradžioje dėti nieko, taip? Pradžioje nieko nereikia dėti, todėl kad cukrus turi tokį skystinamąjį poveikį. Taip. Ir jeigu, pavyzdžiui, įdėti iš karto cukrų, tai bus skystesnis ir bus sudėtingiau išplakti. Okay. O cukrų galima dėti, siūlyčiau dėti pabaigoje. Kodėl būtent šaltą grietinėlę mes plakam? Todėl, kad šalta grietinėlė, jeigu grietinėlė tai yra labai riebus produktas, taip. Beveik daugiau nei trečdalis yra riebalų. Ir jeigu mes, pavyzdžiui, prisiminsim sviestą, kietas sviestas, jis laiko formą, jis tvirtas, taip. Minkštas sviestas, šiltas sviestas, jis visas išvyšta. Jo, tai va, tai čia lygiai tas pat gaunasi. Na, jeigu pas mus, aš tikiuosi, kad šita grietinėlė neišlipsi iš indelio, bet visko gali būti, kad gal ir išlips. Grietinėlę reikia plakti greitai. Taip. Ir po to, kada jinai jau būna tokios konsistencijos jau prieš plakant, tada jau reikia labai atidžiai žiūrėti ir tada geriau sumažinti truputėlį greitį tam, kad pagauti tą momentą. Tai vadinasi, čia ne kaip lentynėse, kad rau iš karto. Ne, vadinasi, ne. Reikia po truputį didinti, po to mažinti. Iš karto, ne. Kodėl aš pradėjau lėčiau plakti? Todėl, taip. Kad jinai labai taškosi. Taip. Tai vat grinai tam, kad suvaldyti tą taškymasi, tai vat aš pradėjau lėčiau plakti. Pagal taisyklės, jeigu pas jūs yra toks didelis indas ir automatiškai plakasi, tai tikrai galima plakti iš karto greitai. Ta momentė negalima kalbėti su drauge ir negalima klausyti radio. O ir nedaug tėvė žiūrėti Facebook'ą. Facebook'ą. Nu va, jau matosi, kad jinai pradeda laikyti formą. Kai savo pėdsakus jau palieka, jo, ne, plaktuvas. Matom, taip. Jo, kurie matome. Nu gerai, ir kur va čia va, yra ta aukso viduriukas to laiko? Nu, ant pajautimo. Ant pajautimo? Ant pajautimo galim pažiūrėti. Va, labai gražiai. Tai jeigu kiaušinio baltymą apvertus nebėga, tai va, grietinėlė irgi panašiai nebėga, vadinasi, jau yra kaip ir geras dalykas. Jo, taip? Jinai jau yra išplakta. Su tokia grietinėlė jau galima puošti tortus. Jo. Taip, tai jeigu turime grietinėlę jau truputį perplaktą, taip? Ai, jūs dabar perplaksite truputį, jie, taip? Aš dabar perplaksiu, jo, aš dabar perplaksiu. Na, ir jeigu grietinėlė pas mus persiplakė, taip. Tokiu atveju mums reikėtų dar tapyti truputėlį grietinėlės. Nedidelį kiekį grietinėlės dar. Taip, tai įpylėte papildomai grietinėlės. Jo, papildomai ir tada? Jo, ir tada galima, jinai va, vėl išskistėja. Jo, ir vėl galima ją plakti iš naujo. Okei. Okay. Tai maža gudrybė, kuri išgelbės jūsų... Jo, kuri gali tikrai išgelbės. Dar yra grietinėlės sandikliai, tokie milteliai, kuriuos beri į pabaigoje ir... Tada iš karto jo ir iš karto išsiplaka. Apriką. Tai irgi būdas galima naudoti, ypatingai jeigu, pavyzdžiui, gaminant tortą, kurį reikėtų kažkur tai transportuoti, o ne valgyti iš karto čia vietų. Dabar pati maloniausia turbūt tema pakalbėti apie savus ir svetimus pinigus. Tai gerai, aš turiu labai daug prisirašęs įvairiausių klausimų, tai pirmiausia turbūt užduosiu tokį. Kiek kainuoja vidutiniškai suorganizuoti vestuves bendrai ir kiek iš tų vestuvių biudžeto sudaro vestuvinį biudžetą būtent maistams. Tai čia kaip kada aš visada ne, aš suprantu, žmonėms kad, sakau, bet jūs turite taip. Pasirinkti, kur yra jūsų prioritetinės sritys, jeigu ten ateina mergina, kuri rašo maisto blogo kelio nuotraukas nuolatos ten iš geriausių restoranų ir taip toliau, tai faktas, kad jie daugiau išleis maitinimui ir nesirinks kažkokios dviejų patiekalų vakarienės su karbonado ir šviežių daržovių salotom ir ten, nežinau, kas pirmam užkandžiu čia būtų. Karbonadai šis laikės nėra blogai. tai faktas. Aš į biudžeto eilutę, su maitinimo eilutėje rašau dažniausiai 80 eurų, jau galvodama apie tą... Bet čia su gėrimais ar be? Be gėrimų. Gėrimų eilutę atskirai rašau.
Tai jau galvodama apie tą kelių dalių vakarienę. Ir dažniausiai aš telpu, bet yra atvejų, kai kartais aš siekiu ir 100 eurų, bet yra atvejų, kai pamaitina kažkas to žmonės ir už 35 eurus, ką man sunku suprasti, bet yra vietų, kurios siūlo maitinimą nuo 35 eurų. Bet čia turbūt dar priklauso, kur vyksta tos vestuvės. Ar ten yra vietoj restoranas, ar tą restoraną reikia padaryti, kaip Monika daro, tarkim, atvežtinį kažkurę tai vietą. Taip, atvežant maistą visą laiką prisideda dar visos transporto, aptarnavimo ir taip toliau išlaidos. Tai Monika, kiek, už kiek galima... Bet kurioj vietoj, nu, pavyzdžiui... Man matyt labiausia gniuždautinis klausimas, kai užduoda. Pirmas dalykas, kai paskambina ir nieko neklausia, pasako, kiek kainuoja vestuvės? Aha. Tai tikriausia, nu turi būt nėra. Aš užduosiu tai, aš klausimą. Prašau. Aš esu jūsų nuotaka klientė ir norėčiau paklausti. Norėčiau žmonėm duoti šaltą užkandį, karštą užkandį ir karštą patiekalą, tortą atsivešim. Ir dar vieną kasnių pasitikimui norėčiau. Nu, nakčiai būtų irgi gerai turėti kokį vieną kitą užkanduką. Už kiek minimaliai gali? Kiek man žmogui minimaliai? Čia labai teisingai Laura pasakė. Vai, visiškai standartiškai taip. Bet kad būtų ir gerai, ir skanu, ir daug, ir kad nieko netrūktų. Bet krevečių gali ir nebūti, tai paprasčiau. Kokia viena? Dėl įvairovės. Dėl įvairovės. Bet galėtų pasakyti, krevetės buvo tikrai. Krevetės buvo taip. Aš tai žiūriu, pastebėjau vieną tendenciją, kad dažniausiai, kai jau nenori labai daug galvoti ir sakyti ir ten dėlioti labai detaliai, tai beveik visos įmonės sako 50 eurų. O jau paskui tas atspirties taškas yra 50, o paskui jau tada dėliojasi nuo poreikių žmogaus. O teisingai Laura sakė, kai ar, jeigu žmogus susijęs su maistu ir jisai žino, ką jisai valgys ir kaip jis valgys, ar jisai valgo vištos krūtinėlę, kas jį puikiausiai tenkina, ar jisai valgo jautienos išpjovą, priklausomai dar irgi kokią tą jautienos išpjovą, nu, nuo to kaina ir susideda dažniausiai. Nu, aš nežinau, čia galiu sakyti, bet mes dabar tokį išdirbinėjom projektą, darom online vestuvių planavimo platformą, kur bandysim visą Lietuvą apimti ir skirtingo biudžeto pjūviais pasiūlyti paslaugas žmonėm, nu kokį biudžetą bet turėtų, nes visi nori, nu ne visi, bet mažėjantis tas skaičius yra, bet nori žmonės tuoktis, tai jiems turi, nu vis tiek norisi kažkaip padėti. Tai yra rajonuose tikrai kainų ir 35 eurų ir mažesnių. Jeigu ten panagrinėtumėt tas namų gerai. Visų nuotakų namučius, tai ten žmonės iš viso tokias kainas randa, kur aš galima pasidaryti. Sunkiai įsivaizduoju. Bet gerai, tarkim, aš tai galvočiau, kad yra tam tikra tema vestuvių ir, pavyzdžiui, jeigu tema yra kareivinės. Nu, aš kaip pavyzdį sakau, taip. Taigi ta košė nekainuoja 50 eurų. Ja galima gerai mažiau padaryti, ne? Taip, ne? Bet man atrodo, kad tas, tarkim, tema kareivinės, va, gali man atrodo, būti tas rekvizitas kartais gali daugiau kainuoti taip, negu ta košė. Taip, tai va čia pagrindinis dar dalykas. Ir žmonių darbas. Šiais laikais kainuoja žmonių darbas. Ne produktas. Produktas mažiau sudaro. Nu, žiūrint, koks produktas. Ne, nu, bet kokia atveju. Ar tu ten tris ikrus įdėsi ir ten linelį iškepsi, bet esmė tame, kad kiek aš susiduriu dabar paskutiniu metu, tai pagrindinis dalykas yra kaina susideda iš žmogaus darbo. Nes... Nu, ir svarbiausia yra pasirinktas konceptas, nes konceptų vestuvių gali būti kuo įvairiausių. Tai gali būti irgi toks pusiausio neštinis kažkoks balius. Močiutė iškepė tortą, tėtis šašlyką šerno nušauto prakepė kažkokį. Dėlį deką. Tai va, pasiėmė tada tik tai, ko man trūksta Lietuvoj pastaruoju metu, pastebėjau, nes yra visai neblogų restoranų. Bet kurie nėra pajėgus daryti išvažiuojimų maitinimą, vien dėl to, kad jie neturi aptarnavimo bazės. Taip. Tai trūksta tokių, manau, kad Monikos kolektyvas irgi galėtų tokią paslaugą kaip atskirą teikti, tai tiesiog kažkokia komanda padavėjų su vadovaujančiu žmogum, kuris gali paskaičiuoti, kiek reikės indų, viso to panašiai ir aptarnauti. Tai va tokį, tarkim, suneštinį balių, kur ten tėtis kažką padaro mama teta, o kažkoks komanda padavėjų aptarnauti tiesiog lėkštės nunešinė ir taip toliau. Tai va tokios paslaugos man trūksta. Gerai, turim visą laiką pasakyti žiūrovom, kiek turi būti, pavyzdžiui, 100 dalyvauja, ar 100 nelabai dalyvauja, 50 turbūt dalyvauja? Sakyčiau, didėja vestuvė. Gerai, 100 žmonių, kiek padavėjų turi būti 100 žmonių? Jeigu mes su tą prisėdamą tokią vakarienę darom, tai 10 tikrai turėtų būti ir bare bent porą žmonių turėtų dirbti tikrai. Ar yra dar tas dalykas, kada buvo, aš kai vaidinu, mano laikais, kada, aha, maistas aišku, o ta eilutė, kur gėrimai, žinokit, mes patys pasirūpinsim, nereikia skaičiuoti šitų. Tai jeigu tai yra išvažiuojamasis banketas ir jisai vyksta nuomojamoj salėje arba vietoj, kur mes nuomojamės tik vietą, praktiškai visada mes vežamės
savo alkoholį. Ir čia yra normalu. Ypač jeigu dar gali su tiekėju susitarti, kad likutį gražini, tau tada nereikia prisipirkti, kaip kai kurie daro. Ar galvoja, lieka tai... šis laikys? Lieka. Ir šiaip tendencija irgi, kad alkoholio suvartojama mažiau per vestuvės. Aš manau, kad anksčiau prieš 10 metų neskaičiavau, bet tikrai turėjau. Kad sumažėjimas ar alkoholio vartojimas, tai tikrai, kad mažėjo. Bet čia dėl bendro mūsų išprusimo, kažkokio tai mūsų naujo požiūrio alkoholio, ar dėl pinigų stygiaus? Tikrai ne dėl valdžios sprendimų, aš manau, bet dėl bendro žmonių alkoholio vartojimo kultūros. Niekas beveik nebegeria stipriųjų gėrimų, geria vyną, putojantį šampaną arba kokteilius. Kokteiliai labai populiaru yra, bet jau tokio stipriųjų, kad būk sveikas, tai jau tokių ne. Bet todėl yra automatiškai ir maistas truputį keičiasi, todėl kad prieptus stipriųjų reikia viskas automatiškai. Yra... Šiam gyvenime susiję. Taip, iš tikrųjų ir dėl vestų aš galiu pasakyti, kad atsirado netgi tokių žmonių, atsiranda vis daugiau, kas man labai džiugu, kurie derina maistą ir gėrimus. Maistą ir vyną derina, maistą ir šampaną apie derina. Tai irgi labai matosi tokia didelė tendencija ir didelis ėjimas į priekį, ko anksčiau tikrai nebuvo, bet kas skiriasi, kaip tu klausi, kuo skiriasi. Bet gerai, bet jūs nuolatos tada pasirūpinat ir nealkoholiniais dalykais, taip? Praktiškai kuo toliau, tuo labiau. Nealkoholinis vynas, nealkoholiniai kokteiliai, čia yra visiškai norma. Nežinau, mano nealkoholinis vynas nepasiteisino. Kiek pas mus buvo tik aš... Ypač neščių moterų tose didelėse vestuvėse tikrai pasitaiko. Šiaip tai kuo toliau, tuo labiau pasitaiko ne tik tai negerinčio alkoholio, bet veganų, glitimų, alergiškų, riešutam alergiškų. Vieną tokį įdomiausią variantą turėjau, manęs klausė, iš kokių grybų padaryta sriuba. Ir aš nuėjau pasteiravau, atėjau, pasakysiu, kodėl jūs klausot, ar kažkurių grybų nevalgo. Ir jis man sako, aš nevalgau grybų augančių žemėje. Aš taip pasimečiau trumpam, okei. Ir tada galvoju, o tada kokie grybai tie būna? Pelėsis nuo sūrio, ar ko, ta prasme, bet ir tokie. Vat kažkas yra. Kuo toliau, tuo įdomesnių tokių variantų atsiranda. Bet kaip čia iš anksto, tada tu žinai svečią, kuris bus dalyvaus tose vestuvėse ir tam pasiruoši? Visada prašom apklausti ir sužymėti sodinimo plane, bet vis tiek šventė atėjus dar atsiranda koks vienas kitas veganas ar vegetaras. Atsimena. Monika, žinau, kad jūs labai ilgą laiką, kiek ilgą, bet kelis metus nevalgėte mėsos. 5. Ir kaip tada visas tas pasikeitė truputį, nes skaičiau, kad ir pasikeitė truputį... Ar man pasikeitė? Man pasikeitė taip, aš priaugau svorio, bet kita vertus man patiko nevalgyti mėsos dėl to, kad aš netgi buvau veganė vienu metu, tik tai labai trumpą laiką. Bet pasikeitė tas vagaraštis, kurį siūlot savo klientą? Tai vat būtent norėjau sakyti, man tuo patiko, kad aš labai pakeičiau, išplėčiau savo žinias veganiškoj mitybų, vegetariškoj mitybų ir tokiu mūsų patiekalos atsirado daug naujovų tuo metu. Nuo gyvenimo būdo, Laura, priklauso, kokios tendencijos bus vestuvėse? Nuo jūsų gyvenimo būdo? Nuo mano ar nuo kliento? Ne, nuo jūsų. Pavyzdžiui, Monika šiuo atveju nevalgė mėsos ir taip truputį pakito valgiaraštis, ką gali pasiūlyti savo klientą. Taip, bet aš neprievartavau klientų nevalgė mėsos. Aš supratau. Tai šiuo atveju... Nuo mano gyvenimo aš žmonėm padarau įtakos ir daug kas gal pas mane pasilieka dėl to, kad aš tiesiog juos ruošiu psichologiškai, kad savo šventę reikia švęsti, o ne sustelkti kažkokias detalių detalytės ir verstis per galvą, bandant įtikti kažkam, pasirodyti geresniam už kažką. Tai tas persiduoda, o mitybos įgūdžiai, kaip aš tikrai dirbau to klausimu, kad išguiti šitos farširuotus karpius ir lydekas savo karjeros pradžiai ir to pasiekiau, tai galima sakyti. Apibendrinant apie pinigus, tai visgi už kokią didžiausią sumą teko organizuoti būtent maistą? Dabar man sunku maisto dalį pasakyti, aš galiu pasakyti bendrą, tarkim, yra buvę renginių 100 000 vestuvių. Taip. Tai jeigu ten yra 100 žmonių ir tam 100 žmonių duodi po 100 eurų už maistą, tai čia puiku pasiskaičiuot galima, kiek išėjo tam maistui. Monika? Manau, 300. 300 žmogų. O didelis buvo ar mažas? Gražios. Gražios. Buvo gražios vestuvės. Bet galima ta tendencija, kad lietuviai išleidžia mažiau maisto, o užsieniečiai daugiau, ar negalima? Nebūtinai, tikrai nebūtinai. O kaip skiriasi užsieniečių ir lietuvių, tarkim, į maistą požiūris? Šiaip mes turim labai neblogų maitinimo tiekėjų,
kalbant apie tą išvažiuojimą į maitinimą, tikrai neblogų, kurie nepadaro man per degustacijas gėdos. Kartais, aišku, atsiveža iš užsienio žmonės tam tikrų kažkokių ragautų patiekalų, kuriuos nori įtraukti į meniu. Tarkim, pieninis paršelis iki mūsų dar nebuvo atėjęs iki Lietuvos, o viena klientė tikrai jo norėjo vestuvėm. Ir mes darėm degustaciją ir pas Moniką, ir ten dar poroje restoranų. Ir specialiai, jei gaminu, nors dar vyrėjai tiksliai net nežinojo, kaip tas patiekalas Taip. Turėtų būti patiektas. O jis vėliau, nu, sakau, vat, kartais iš užsienio parsiveža tokių dalykų, kurie vėliau atsiranda. Idėjai. Gerai, o tie lietuviai, kurie nuvažiuoja, užsidirba pinigų ir čia kelia vestuvės, skiriasi jų norą, nes sako, kad jie pakankamai specifiniai, sako klientai yra. Aš esu pastebėjęs tokį dalyką, jeigu yra emigruota pakankamai daugiau metų, tarkim, į Ameriką prieš kokius 10-15 metų, gal net daugiau tėvai išvažiavo ir augo jau ten, jie parsiveža į Lietuvą tų vestuvių, kurios buvo prieš tiek metų konceptą ir tų vestuvių nori, nors tu jiems sakai, kad jau mes biški pasaulis kitoj vietoj, bet sunku dar jiems išaiškinti, kad piršlio nekarsim ir panašiai. Tai tas pats yra ir su maistu jie. Ir tą tokį užustalę tokį įsivaizduoja, kaip jinai buvo tais laikais. Čia panašiai, kaip pas man, aš pastebėjau vieną tendenciją, kai mūsų lietuvaitės teko už Britų ir ateina ir būtinai tortas turi būti tas citrininis biskvitas, nu tas tradicinis angliškas. Taip. Lemon sponškiai. Lemon sponškiai. Tai vat jau tada iš karto galiu suprasti tautybę, nes nu jie tų piragų matyti kitaip ir net neįsivaizduojam. Turi būti išvaizda, turi būti dydis, turi būti ten visas grožis, o matyt skonis nelabai turi reikšmės. Bet čia jau grinai britiškas reikalas. Tai jeigu jau pradėjom kalbėti apie piragus ir apie saldumynus, tai visgi kokias bendros tendencijos saldumynų. Nes kiek aš susiduriu, tai arba būna didžiuliai ir nori vis tiek pjauti tą tortą, nesvarbu, kad ten bus ir kažkokio kitų desertų, bet vis tiek tas torto pjovimas labai visiems labai svarbus. Šiaip čia irgi visą tą procesą per kelerius metus, jeigu stebint, tai vienu metu pradėjo populiarėti dideli desertų stalai, kur pilna apkrauni, gražiai sudėlioja visai kompozicijas, man juos patikdavo daryti, aš pati darydavo, neprileisdavo ne vienos asistentės ir žiūrėdavo, ar iš visų kampų gražiai atrodo. Tada šitas dalykas jau kelerius metus yra nuėjęs užmarštin, nors kai kurie dar klientai nori, nes jie tuokiasi vieną kartą. Mes tų vestuvių matom daug, bet jie tuokiasi vieną kartą ir kažkur pamatė, jiem gražu nori tą daryti. Tada populiarėjo deserto serviravimas kaip vakarienės dalies. Ir kažkoks simbolinis torto pjovimas, kaip jau, gali būti didesnis, mažesnis tas tortas ir panašiai. O dabar tai yra toks miksas, vieni daro tos desertų saus, kiti didelį tortą, kiti užsisakinė virtuvės metu griovėjai desertų šau, visai įvairiai būna. Skirtingi žmonės, skirtingi poreikiai ir valio. Jeigu būtų visos vienodos vestuvės, aš jau nebedirbčiau to darbo. Monika? Na, aš pritariu, Laura, aišku. Nors tas tortas, bet kokia atveju, tas vestuvinis tortas, jisai išlieka. Galbūt jisai visą laiką ir išliks dėl to simbolikos. Tik tai taip, jie mažėja, aš tikrai nebeatsimenu, kada mes ten darėm tos metrinius, dvimetrinius tortus. Darai kažkokią tai labai... Ne, kartais tik tam pirmam pjūvį arba darai daug desertų šalia. Čia irgi būna toks sezoniškumas vienu metu, gal porą metų pistacijos valdė visus desertus ir tortus. Pasiflorai ir jau praeitis. Sūri karamelė, morengai kartais būna. Morengas sūrė karamelė arba Pavlova buvo grįžus čia į eterį. Pavlova iki dabar neišėjo šių metų mūsų topas. Pavlova, tarp kitko, jinai yra ir lengva, ir ne per saldi. Ir kadangi vasara pagrindė vestuvė vyksta, tai kažkaip tai visi labai nori lengvų dalykų. Gerai, kokių netikėčiausių klientų esate turėję ir netikėčiausių kažkokių užsakymų? Gal tai nebūtinai susiję su maistu, bet nu vat kažką tai tokio, kur galima būtų pasakot šį rytą. Tarp kitko, mes turėjom su Monika bendrą užsakymą praeisiais metais. Aš jau esu kai kur užsiminusi viešai apie jį, nes mes su žmonėms darė, kad jį man leidžia juos suminėti. Tai mes darėm klientam vestuvės, kurie yra visiškai vieno kompiuterinio žaidimo manijakai. Tas kompiuterinis žaidimas vadinasi The Witcher, Raganius. Labiau nu, tokia viduramžiška tema, sostų karų, nors nuotakas, kai aš taip pasakiau, sakė, Laura, ne, čia ne sostų karai. Ir netgi man užsakė knygą, aš gavau knygą, kur ten pati pradžia to žaidimo, nes, kaip suprantu, pirma knyga buvo paskui žaidimas sukūrė ir aš skaičiau tą knygą, kad suprast iš viso, apie ką čia viskas bus. Tai va ir tada meniu taikėm, nes jisai turėjo būti
toks labiau viduramžiškas. Mes dekoravom stalus tamsiai, juodai, raudonai, kaukolės dėjom. Ten turėjom, radom gyvą varną. Per vestuvės. Per vestuvės buvo gyva varna, narve skraidė. Specialią muzikinę programą ruošė ten ceremoniją. Jie vietoj žiedų apsikeitė kardais, kur juos kaldino Sibirė. Specialiai jiem tikrais normaliais kardais. Jie galėtų su jais eit mūšį realiai. Tai čia buvo tikriausiai keisčiausias užsakymas mano gyvenime. Ir, bet jisai fainai gavosi. Taip, aš galvoju, kad... Čia praeitais metais. Taip, praeitais metais. Bet tikriausia tas ir įdomu man, tai aš galvoju, kad kuo keistesni tie užsakymai, tu įdomesni būna. Kartais tu keikiasi, sakai, o Jėzus, nu kažkai, nes aišku patogiausia daryti tą, ką tu esi įpratęs daryti. Bet jeigu netokie iššūkiai, tai aš sakau, to darbo tada nebūtų verta dirbti, nes jis pasidarytų ilgainių nuobodus. Kiek, per kiek laiko suorganizuojamas tokios vestuvės? Kai yra tam tikra tema ir... Profesionalo? Va, kiek yra laiko, per tiek jis organizuoja. Šiaip tai, sakau, didžioji dalis jau pradeda klibintis metai prieš. Antras bumas tokių užsakymų būna kažkur apie kalėdas, naujus metus, nes matyt, susiperšo dar tada tie žmonės, arba apsisprendžia jau čia, kad reikės plauktis. Tai antra tokia banga. Bet iš esmės, vat vienas dabar vestuvės darysiu spalio 12 dieną, kur klientai atėjo prieš pusantro mėnesio. Ir čia taip, nėra problema. Turbūt dėl patalpų labai svarbu. Taip, dėl vietos. Kartais tas vietos tiesiog negali nebūti. Jeigu nori, jeigu tikros, žmogui taip. Yra svarbu šventė, nu, o nesvarbu taip. Vieta kažkokia konkreti, tai jis ar vienoje, ar kitoje vietoje tą šventę atšves. Jeigu žmogui turi savo kažkokią viziją, svajonę, kad būtent ten nori vestuvį, kad tas žmogus fotografuotų ir kad koncertuotų tie, tada surinkti visus į vieną vietą sezono metu, nu, yra sudėtinga, tada jau reikia pradėti iš anksčiau. O jeigu tau, tu tiesiog nori gražios šventės, bet nėra kažkokių būtinų elementų, tai tada nėra problemas, galim ir porą mėnesiukų, čia vienas du balis yra. Gali ir per porą savaičių, ir labai reikia. Ar buvo kažkoks tai dalykas iš maisto, kuris nepavyko? Nu, žinau, kad tokiam versle visą laik būna, nugriūna kažkur tortas, kažkur kažkas nenuveža, kažkur kažkas ištirpsta. Šiaip nuotykių, tai šią vasarą buvo masė nuotykių tokių, kur galima būtų realybės šou arba knygą parašyti tikrai. O su maistu susijusiu, tai taip, vieną kartą kepyklo, kadangi toli buvo, taškas prašė, kad aš pati nusivežčiau tortą ir aš jį kalbėtą vežiaus, nors aš paprastai labai prašau, kad jie vežtų, nepaisant to, kad atvežimas kainuoja. Ir mum važiuojant dieną prieš tas vestuvės ruoštis, reikėjo staigiai stabdyti ir man tas tortas, aš jaučiau kaip bum nugarą ir liepiau tada sustabdyti mašiną, iš jų atsidarau. Tada skambinau, sakau, alio, darykit ką norit, bet tortukas rytoj turi būti. Ir tokį patį identiškai iškepė ir kitą dieną atvežė. O šiaip, kas čia dar tokiu su maistu, kazusu. Tai dieną prieš tai dar neblogai nori? Taip, ačiū. Nes dažniausiai tikriausiai visi kuriozai ir būna su tortais. Taip. Ypač tada, kai jaunieji pasako, o tortų pasirūpinsime mes patys. Ir tada būna šilta vasaros diena, kaip teisyklė, būna karšta ir tau atveža dviejų aukštų tortą, kur viskas nučiuožia į vieną pusę. Aš atsimenu, tai čia... apvalaus stalo klube buvo vienas vestuvės ir irgi kažkaip ten mano vestuvės buvo pačioj, kitos vestuvės viršuje, bet tas tarnybinis kambariukas bendras kažkoks buvo ir va jie žmonės irgi kažkaip vargšiai patys vežės ir ten nuslydės tas tortas. Tai aš tada bandžiau dar jų tą tortą gelbėti, rožėm kažkaip dėliau, bet nu, ten jau tokia surrealistinė kompozicija gavos. Bet man tiesiog pagailo tų žmonių, nors iš tikrųjų, jeigu taip pagalvosi, tai nukritęs, nenukritęs tas tortas, jeigu tu jį supjaustysi ir išdalinsi lėkštutėm, tai... Viskas yra požiūris. Viskas požiūris. Viskas požiūris, taip kaip ir su toru, kaip visi labai pergyvena dėl toro. Sako, jeigu jūs gerai nusiteiksit ir norėsit apsivesti, tai humoras neturi sukliudyti. Neturi būti kliūtis oras. Bet kas daugiau sujaudinasi? Jaunoji ar jaunikis? Jaunoji? Mamos, tėtis. Taip, didžiausias stresas yra mamos, tėtis ir draugės, kurios pradeda ten pusiai metų likus klausinėti nuotakos. Tai tu dar neturi suknelės. Spaudimo psichologija. Iš pirmo klausinėje, neturi dar jaunikio, o dar jau neturi suknelės. O kaip čia bus, o torta jau išsirinko, tai panaip. Tai va jos daro spaudimą, tada tas nuotakos pola man skambint, Laura, kaip čia, sakau, chillout ir... Laura, o vienas dar mitas, aš ką dabar labai dažnai girdžiu ir vat norėjau tavęs paklausti, ar nėra tokios tendencijos, kaip
ką aš dabar išgirstu ir mane labai stebina, kad kai nuotakos skambina, jos nesako, kad nu, tau galbūt kitaip. Bet aš jau girdžiu ne iš pirmų lūpų, kad jeigu tu skambini ir užsakinėjai renginį, tik tu nesaky, kad bus vestuvės. Aš irgi girdėjau, ir aš niekaip nesuprantu šito, kad sakau, o kodėl nereikia sakyti, tai žinok, bus dvigubai brangiau. Kodėl turi būti brangiau, niekaip nesuprantu. Bet čia yra nesąmonė, o čia nu, visą laiką yra gajus šitas dalykas, tai visą laiką gajus, bet dvigubai nebus niekas, gali būti brangesnis makijažas, nes yra makijažo meistrai daugiau streso, daugiau pasiruošimo, ilgiau trunka ir visa kita ir panašiai. O daugiau dvigubai nekainas niekas, ar tai būtų grupė, ar technika, ar taip toliau, vestuvės, ar renginys, ar bet toksai, kas. Nes man tai susiduri tokių kalbų girdėjai. Nu, ne, aš girdžiu tų kalbų, girdė, bet realybėje, kad tas dvigubinimas ne, tai būtų, tai jo nėra. Čia yra aš manau, kad galima būtų tyrimą padaryti ir parodyti per Delfį. Aš manau, kad kažkada tai pabandysime tą padaryti. Galima. Bičiuliai, aš žinau, kad jūs iš tiesų labai mėgstate kugelį, bet kiekvienas kugelis turi turėti konkurentą. Ir šiandien aš pagaminsiu kugelio konkurentą iš cukinijų, nes turbūt dabar tas cukinijų sezonas, kada jūs turite ir didelių, ir mažesnių, ir nežinote, ką iš jų pagaminti. Cukinijų ir sūrio apkepui mums reikės sūrio, džiuvesėlių, kiaušinio ir aišku cukinijų. Žinoma, kad būtų įdomiau, aš cukinijas nesutarkuosiu paprastai per tarką, o padarysime cukinijų tokius kaip spagečius, kaip taglentėlė. Tai šis aparatas mums tą dalyką padės padaryti. Tai pirmiausia, iš cukinijos galo mes turime padaryti tokį kaip drožtuką. Ne drožtuką, o įsivaizduokite, kad peštuką. Tam, kad lengviau jam būtų atlikti šitą veiksmą. Ir ką, įjungiame aparatą ir darome gražius cukinijos makaronus. Štai, turime cukinijos spagečius, juos suberėme į mano indą. Ir dabar ką reikia padaryti, visi žinome, kad cukinija yra šlapia daržovė, todėl reikėtų ją truputį nusunkti. Ta galite padaryti tiesiog ant virtuvinio rankšluosčio, arba galite naudoti tikrą rankšluostį. Šiandien aš parodysiu, kaip su tikrų rankšluosčiu nusunkti cukiniją. Tai tiesiog indą, kaip dedate kokį nors kugelį, tai lygiai taip pat bulves nukošiate, tiksliau nusausinate, tai lygiai taip pat galima nusausinti ir cukiniją. Aš tai tiesiog dedu virtuvinį rankšluostį ir tiesiog spaudžiame iš visų pusių. Tokiu būdu visas skystis susigeria į patį rankšluostį. Cukinija tikrai neturi ir nėra skysta ir kažkiek tai va štai išspaudžiame cukinijos sulčių. Ir beje, šitą cukinijos sulčius galite panaudoti kokteiliui, gaminant kokį nors rytinį smūtį. Arba tiesiog galite išgerti iš karto. Aš papildomai įlašinu citrinos sulčių ir tikrai yra labai naudingas gėrimas. Ir štai mūsų cukinijas dedame į indą. Į cukinijas dabar mušiu du nuplautus kiaušinius. Pasūdome. Galite vėlgi naudoti įvairiausius papildomus prieskonius. Jeigu šios žaidimo taisyklės leistų, aš dėčiau baziliko, rozmarino, čiobrelio. Štai čia yra įvairiausios prieskonių mišinis. Jį galite dėti, galite nedėti. Ir aišku, čia tinka ir kminai, ir raudonoji paprika, ir visa kita, ką sugalvosite. O kiti du ingredientai tai yra sūris ir džiuvėsėliai. Jos tarpusavyje sumaišom. Aš naudoju fermentinį sūrį. Taip, tai mums reikalinga skarda, aš ją ištepiau aliejumi ir dabar šiuos du ingredientus maišysime tarpusavyje ir dėsime į pirago apkepo skardą. Tai tiesiog su rankom mykliai išmaišome kiaušinio su cukinija ir su druska. Ir po truputį beriame šio mišinio ant cukinijų. Primenu, beriu sūrį ir džiuvėsėlius. Truputį štai taip pamaišau ir dedu visą šį mišinį į skardą. Ir paskirstau skardoje tolygiai. Tada dar truputį užbarstau džiuvėsėlių sūrių ir
toliau vėl kitą dalį mišinio. Ir matote, kaip tik iš 4 ingredientų galima pagaminti apkepą. Kaip ir minėjau, galite čia dėti, aišku, ir lašišos, galite dėti ir parūkytos šoninės. Bet jau pirmiausia, gal paragaukite klasikinio tokio varianto, o po to jau bandykite žaisti ir interpretuoti. Taip, ir truputį ant viršaus dar užbarstau džiuvėsėlių ir sūrio mišinio. O dabar dėsiu šį mūsų apkepą į 180 laipsnių kaitintą orkaitę ir jungsiu 20% garų funkciją. Garai mums padės padaryti taip, kad viduje jis bus sultingas, o iš viršaus traškus. Šį cukinijų apkepą galite valgyti su grietine arba jogurtu ir gal paskaninti dar citrinos žievelėmis arba prieskoninėmis žolelėmis. Ir tiesiog dedu jogurto, šiek tiek žolių ir 4 ingredientų patiekalas, kaip matot, yra labai greitai paruoštas. Mūsų laidos pabaigoje kiekvienam svečiui aš duosiu kažkokį tai tyrimą padaryti arba eksperimentą, arba tiesiog skaniai kažką pavalgyti. Tai damos, žinot, kad balta mišrainė ir vestuvės ilgą laiką buvo neatsiejama lietuvių tradicijose. Tai dabar jūs degustuosite 4 skirtingas mišrainės ir vienas pagaminau aš. Jums reikės atspėti, kurias pagaminau aš. Visos 4, pradėsime nuo kairės, jo, visas reikės padegustuoti. Jo, pradėkime nuo kairės pusės. Kada paskutinį kartą valgyt baltą mišrainę? O man patinka baltą mišrainę šiaip. A. O kaip pasiskaip dabar? Truputį, pabandykit. Kai Laura kažkaip tai vienas, du ir kažkaip tai atrodo, kad net vaiką maitino. Dabar pataikyti burną reikia. Taip. O šiaip patinka baltą mišrainę? Labai, labai mėgstu baltą mišrainę. O kaip vestuvėse dabar būna? Iš tikrųjų labai geras dalykas. Būna vestuvėse dar dabar? Ypatingai po 12 valandos, man atrodo, kad ta kubila su baltą mišrainę atneša, ne? Ne, jeigu mažuose indeliuose, ten kokio putpilės kiaušinių, kaprį ar kornišoną dar prikabinę atskirai. Šiaip tai viskas priklauso nuo pateikimo, bet baltą mišrainė yra baltą mišrainė, mes jos pasilgstam. Antras. Antrą dabar valgote, ne? Okay. Tai turėtų būti kažkaip skaniausia alfa, ne? Nu, nebūtinai. Turbūt kitaip turėtų būti. Taip, tai jeigu, Delfi žiūrovai, jeigu jūs tik dabar įsijungiat, žinokite, kad mes esame eteryje ir pas mane 2 žavios damos, Laura ir Monika, ragauja baltas mišrainės. Ir jom reikia atspėti, kuri yra iš 4 mišrainių yra mano gaminta. Dar vienas klausimas jau asmeniškai. Kaip ir nesusituokusios jūs dabar, ne? Tarpusavį tikrai ne. Ir atskirai. Tai gal galėtume... Gal galėtume pasvajoti apie jūsų vestuves. Pasvajoti turiu omeny pagalvoti, ką jūs vaišintume ir ką jūs ruoštumėte savo svečiam. Pradėsime nuo Monikos. Tai Monika, tu degustuok. Moteris moka 2 dalykus vienu metu daryti. Ne, aš nežinau, ar galima nuo manęs pradėti. Galima. Nes aš tiesiog jų nešvesčiau. Tikrai? Nu, bet vat įsivaizduok, va reikėtų. Vat jaunikis susispyrė ir sako, aš vis tiek noriu vestuvių. Vat tas netipiškas jaunikis, nors Laura sako, kad tipiškas, jaunikiai labai dabar šiais laikais nori tų vestuvių. Taip. Tai koks būtų tavo stalas? Negausus, ganėtinai estetiškas, su nedaug patiek, su nemažai, gal su 5, galbūt 6 patiekalais. Tikrai be furšetinio stalo, su naktipiečiais, beje. O yra kažkoks pagrindinis, ar tai jautina, ar žuvis, ar kas būtų iš patiekalų? Aš kadangi pradėjau valgyti mėsą, tai man visai karštam patiekalui patiktų mėsa. Mhm. Gera mėsa,
su gera taurė raudono vyno. Good. Laura? Galiu aš jau pasireikštą. Taip. O tuo metu, Monika, ketvirtą ragausi mišainę, ne? Bet nenuneškit, aš paragau visas, nenuneškit, man labai stūrės, labai norės. <Palikti. norėt. laughs> Jeigu mane kas nors jums antrą kartą, tai aš švesiu, tikrai švesiu restorės Sicilijoje. Wow. Turiu kaimelį tokį, bus paprasta sicilietiška vakarienė, yeah. visi prie bendro stalo. Taip. Aš ten tuos visus primo sekundo ištisai. To maisto bus daug, visi dalinsimės, valgysim, gersim vyną. Pasikviesiu vietinius muzikantus su visais tais kantari, no. Ir bus normaliai itališka vakarienė. Bet aš tikiuosi, kad desertų šou jum abiem galėjo. Būtinai. Bet reikės į Siciliją važiuoti. Oi, tai žinok, nu, kadangi dažnai lankausi. Galima, įmanoma. Gerai, tai dabar, Laura, spėk. Aš nežinau, mano neišlavinti gal yra skonio receptoriai, man nes visos yra vienu. Okay. Nu, gal tai yra čia tavo. Monika? Paragausiu dar. Aš tarp antros ir ketvirtos dabar blaškausi. Aha. Bet galbūt aš labiau už ketvirtą. Galbūt labiau. Nors šita nėra bloga antra. Apsidrėbiau. Neapsidrapsite, tai ką. Jau apsidrėbiau. Nu, tai, man ne viena nėra bloga, man visos geras. Ypač. Nevalgysiu pirmadienį, ne? Tai gerai, pakelkite tą raištį. Aš tai kaip gražiai atrodote. Ir kadangi neatspėjote nei viena, o prizą aš turiu jums šaunų, tai vairiausių pastų ir dantų šepetėlių rinkinį su auksu ir sidabru. Tu nori pasakyti, tai kuri? Visos vienodos? Visos jos yra vienodos, aš ne mano gamintas, bet nepasakėjai. Bet jis visas iš to pačio puodo? Jo, iš to pačio puodo ir iš to pačio prekybos centro. Ir realiai, nes skoniai panašus, bet čia tai nai, tokia jaučiasi kaip šiek tiek standesnė. Bet aš sakiau, jų visų vienodas skonis. Tai gal neišmaišyta buvo, kai iš kurioj tai vietoj, žinokit. Nes man skonis tai vienodas darbstant. Kai aš darau šitą bandymą, žinau, su visais, tai žinokit, visi suklysta, todėl, kad kai užrištos yra akis ir kai pasakoma, kad yra keturios skirtingos, mūsų kažkodėl tai pasąmonė įsijungia kažkoks tai dalykas, kuris sako, kad ne, jos vis tiek turi kažko skirtis, nors kažkur tai balsas sako, gal jos panašios, bet gal ne. Tai reiškia, aš buvau teisi. Tai vienu momentu tu tai buvai teisi. Aš pats sakiau, jos man visos vienos, bet jeigu reiks pėtsas, tai trečiai. Tai damus, ačiū už pokalbį. Noriu padėkoti jum ir palinkėti, kad šiais ateinančiais kitais metais tų vestuvų būtų dar daugiau, nors nuo to priklauso ir mūsų gerbuvis turbūt. Taip. Ir kad tų klientų būtų va tokių, kurių išieškotų ir kurie kartu mus augintų, draugė. Gerai? Ačiū labai. Labai geras palinkėjimas. Jūs gal norit kažką palinkėti mūsų būsimom nuotakom arba esamom jau nuotakom. Ir ypatingai tėvam turbūt. Aš norėčiau visiems, kurie planuojasi šventės, palinkėti tiesiog darykit viską, kad jum ta diena būtų iš tiesų šventi. Nes susikoncentruokit labai į detalės, tą, ką galit padarykit besiruošdami iki vestuvių šventės, bet jau vestuvių dieną. Šveskit ją, nestresuokit, kažkaip per daug pasistengit, pakvėpuokit ar kažką. Nu, pasistengit švesti, nes šventės yra dėl to, kad jas švestumėt, o ne dėl to, kad dirbtumėt sunku darbą kažkokio. Monika? Lygiai tą patį būčiau palinkėjus, kad kuo mažiau streso, kad kuo daugiau gerų emocijų ir suprasti, kad vestuvės tai yra šventė, o ne darbas. Ir kam tada daryti vestuvės, jeigu reikia dirbti? Tai aišku. Taip. O aš noriu turbūt palinkėti, kad rytoj nepamirškit Delfi žiūrovai žiūrėti mano laidą, nes rytoj kepsim labai labai skaniai vištą. Tai ačiū, kad šeštadienį buvote drauge ir iki pasimatymo, lygiai po savaitės.